Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną baigiamoji runų magijos ritualo dalis jums ponė D. Tema buvo, kaip sustabdyti ir atsikratyti ir sugriauti juodąją magiją, kuri puola jūs ir jūsų nurodytą vyriškį. Praeitame video mes sudarėme runų magijai jos ritualui skirtą suaktyvinti runų formulę. Ir aš ją užrašiau lape, kurį paskui dėsime ant runų ir šitą formulę aktyvinsime. Kas čia yra? Pirmiausia, tai aišku runos, heksagrama, pentagrama, oro stichija, in jan pusiausvirai palaikyti žvakė, kuri yra ugnis atnešta iš Betlėjaus, gyvi augalai, vėlgi pusiausvirai tarp mirties ir gyvybės, tarp gėrio ir blogio, skandinaviškas peilis su runų užrašais blogio jėgoms nukirsti, vandens stichija, taip pat žemės stichija. Žemė, aš jums atsiunčiau video, iš kur jinai paimta ir sumaišyta čia yra su druska. Taip pat veidrodis blogio jėgoms atmušti. Ir taip, dabar jūsų matyta runų formulė. Diena šiandienos rodau. Jūsų vardas, jūsų nurodytų vyriškio vardas. Ir šitą formulę, kurią sudariau. Dabar aš ją aktyvinsiu, kaip matote, oro stichija jau veikia savaime, ugnies stichija taip pat, ją galima aišku irgi arčiau padėti. Toliau imsiu šiek tiek žemės stichijos ir taip pat vandens stichijos. Ir aišku, tas aktyvinimas dabar prasideda ir runų formulė pradės veikti nuo tada, kai aš pasakysiu tam tikras maldas runų dievui, skandinavų dievui Odinui. Į kamerą sakyti negaliu, viešai sakyti negaliu. Tokios yra ezoterinės taisyklės. Taigi, tik tai primenu bendrai ir šį video įrašau jums, ponė D, kad žinotumėt, kad tai yra daroma dabar ir kad tai yra daroma jums ir dėl jūsų ir kad tai tikrai yra daroma. Ir galiu tik tiek baigdama šį video pasakyti, kad runų, kai gausite šitą video, runų formulė bus aktyvi ir padės jums apsisaugoti nuo visų negatyvių energijų, kurios puola jūs ir jūsų nurodytą vyriškį. Taigi, dėkojame Odinui. Ir štai, po pokalbių su Odinu uždegama žvakė. Dėkoju Odinui. Ir pasižadu šį kartą paukoti sidabro, tikro sidabro gabalėlių, kuriuos išmesiu pavėjui tam, kad šita formulė sėkmingai veiktų, kad jinai būtų sėkmingai suaktyvinta ir tai reikia padaryti kaip auka dievui Odinui, kad jo pagalba tikrai ir runų pagalba tikrai suveiktų. Taigi, ponia D, kaip ir sakiau, sidabro gabaliukus, va matote, kaip auka Odinui, išbarstysiu, stoviu pavėjui savo sode, išmesiu į pievą, į žolyną, kur žinoma jų bus nebeįmanoma jau surinkti ir tai bus tam, kad runų magijos ritualai suveiktų ir Odino pagalba pasiektų jūs. O aš su jumis atsisveikinu, su jumis buvo kanalas Taro Akis, visus apkabinu, būkit saugus ir laimingi.